Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliansium organizuojamą tiesioginę transliaciją santykių tema. Sveiki visi prisijungę prie mūsų. Parašykit, prašau, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai su mūsų ryšiu. Na ir pasisveikinkit, parašykit labas, čia renkasi bendraminčiai, kurie nori daugiau, nori sužinoti apie save, sužinoti apie kitus, suprasti, kaip veikia šis pasaulis, kaip veikia mūsų antra pusė. Tai jeigu ką tik prisijungėte, tai jūs stebite live transliaciją, kurią transliuoja Alliansium mokymų sistema. Esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus asmenės savybės, padeda žmogui tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus jo asmeniniam augimui. Taip, tai matau, jūs sveikinatės, pliusiukai yra, labas, labas, puiku, viskas nuostabu, draugai. Šiandien mūsų tema yra, kaip moteris gali pakoreguoti vyro elgesį. Turime daug klausimų, bus tikrai intensyvus vakaras. Prašau, pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, laiką, pakvieskit, užtaginkit savo draugus, galbūt pažįstat žmonių, kuriems svarbu išgirsti šią informaciją. Tai jeigu jūs jau buvote su mumis anksčiau, galbūt kažkas mokytės pas Jevgenijų, tai žinote, kad informacija bus naudinga, sužinosite tikrai vertingų dalykų. Ir tai tikrai gali įtakoti jūsų santykius į gerąją pusę. Ką mes šiandien dar apkalbėsim? Praūžė savaitgalio mokymų. Turėjome tikro vyro charakteris mokymus. Vyrams buvo 2 dienos po 6 valandas. Tikrai karšta buvo, efektyvu, smegenys pulsavo nuo tos informacijos. Labai gilus tokie mokymai, verta susimastyti tikrai ne vienam. Vyrai darė diskusiją, tie klausimų uždavinėjo, kad net nutarėme dar padaryti vieną kaip susitikimą, kaip susidėlios viskas jiem į vietelės, kad ateitų su naujais klausimais, naujoj situacijoje, todėl kad tikrai informacijos buvo labai daug. Tai labai džiaugiamės už tuos, kas dalyvavo, kas nedalyvavo. Tikriausiai padarysime įrašą, sumontuosim, bet nežinom, kada tai dar bus. Reikia sutvarkyti, buvo karštų vietų, kurias tikriausiai reikės aptarpyti. Aišku, visą laiką tie, kas dalyvauja gyvai, gauna 100% ir emociją, ir žinias, ir gali užduoti savo klausimą. Tai kalbant apie tos mokymus, mokymų pabaigoje kilo tokia idėja, kad vyrai jau suprato apie moteris, gal reikėtų ir moterims suprasti apie vyrus. Tai Jevgenijus prasitarė, kad masto apie tokius mokymus moterims, kurie padėtų suprasti vyrus, tačiau iki galo ta idėja turbūt dar nesuformuota arba suformuota tik pas jį galvoje, jeigu jums bus įdomu, galėsite užduoti jam klausimą šią temą. Tai siekite mus, anksčiau ar vėliau sužinosite, tie mokymai tikrai bus, kokia forma dar pamatysime apie temas ir panašiai, bet jeigu norite gauti karščiausią informaciją, tai būtinai registruokitės į mūsų webinarus tokius kaip šitus, matėte atnaujintą registracijos formą, buvo galimybė užduoti klausimą, tai labai džiaugiuosi, kad uždavinėt klausimus, turime tikrai jų ne vieną, tai padės jums spręsti jūsų situacijas. Tai registruokitės visą laiką, kai siunčiame jums laiškus, arba pamatote kažkur socialinėje erdvėje, ar Facebook'e, Instagram'e, ar Telegram'e, ar YouTube, nežinau, mūsų informacija apie mūsų renginį, būtinai užsiregistruokit, palikit savo kontaktą ir pirmieji sužinosit, būsit pakviesti dalyvauti naujausiose mokymuose. Gerai, mūsų visai nemažai jau sugužėjo. Taip, labas, labas, sveiki, labas Diana, Zita, Ona, Vytautai,
Malonu Jūs matyti, labas Edita, Ilona, draugai, dar kartą prašau, pasidalinam transliaciją, mūsų beveik 50 ir galėsime pradėti į mūsų temą. Gerai, kviečiam Evgenijų. Labas Evgenijų. Labas Astijau, labas draugai. Kaip mane matot, girdit, nu, tokiam sąlygom, bet manau, kad viskas ok. Geriau padaryti negaliu turbūt. Viskas gerai, matos, girdis, viskas puiku. Ok. Taip, tai vat nežinau, ar girdėjai, Evgenijau, turim šiandien tikrai nemažai klausimų, dar nuo praeitos transliacijos liko klausimų, neatsakytų, tai aš juos surasiu neužilgo. Žinau, kad klausimai tau patinka, prie registracijos formos į transliaciją šį kartą įdėjau skilti, kur galima buvo užduoti klausimą, tai tikrai nemažai klausimų yra ir galėsime juos panagrinėti. Taip pat kviečiu rašyti savo klausimą į komentarą, todėl kad pirmenybė yra visą laiką tiems, kurie dalyvauja gyvai, kurie nori spręsti kažką čia ir dabar, tai jūsų klausimą bus pirmenybė tie, kurie parašys į čatą. Na, o mes eikime tikriausiai prie mūsų temos. Tai mūsų šio vakaroje tema yra, kaip moteris gali pakoreguoti vyro elgesį. Oho, tokia. Nu gerai, įdomu, prie ko mes čia neateisim kartu visi gerai. Šiaip iš tikrųjų dar nelabai galiu atsigauti po mokymų vyrams, kurie buvo. Dilema yra, ką daryti su mokymais. Ar juos leisti transliuoti. Nu, turminį, leisti pamatyti kitiems, nes ten buvo N, nežinau, 16, 18. Tai tokių dar mokymų nebuvo, ne, kad tik tai ten N18 ar, nežinau, reikia nuspręsti, visko buvo. Tai dar taip, nu, akivaizdu, kad labai reikia to, ką iš tikrųjų mes duodam. Čia yra jūsų, aišku, klausimai, jūsų aktyvumas parodo tai, kad tikingumas, ką jūs rašote, dėkojate, tai aišku, ačiū už ačiū, mus tai skatina tobulėti. Ok, tai pas mus tema santykiai, tai aš įvadą, kai visada nuo savęs, vėl kai visada turbūt, nežinau, kada mano įvadai pasibaigs ir aš sakysiu, neturiu ką pasakyti įdomu. 10 metų aš vis, ne, ką nors atrandu. Tai padarysiu tokia trumpa įvadas labai, Vytautas ir aš, gerai, ačiū už ačiū, smagu, jo, tik naudokitės, mes dar po 2 savaičių susitiksim, nu jau dabar dar po savaitės, tai nuspręsim, susitiksim, aptarsim, pažiūrėsime, ką mums tai davė, kaip sekasi įsilaikyti tam vyriškumė, žiūrėsim, ok, tai įvadas mane, nu, žiūrėkit, kodėl svarbu kalbėti apie santykius ir žinoti, kas yra santykiai, mokėti juose būti, suprasti juos, suprasti kitą žmogų. Suprantat, dabar toks laikmetis, kad jūs galite pasiekti savo gyvenime rezultatų tik tai per santykius. Nu, nėra kitų dalykų, kitų galimybių. Kodėl? Nu, viskas pasikeitė. Anksčiau galbūt, ne, nu, nereikia čia paimti toli labai, paimti 30-40 metų atgal, nu kas, turi kažkokį darbą, galbūt dirbi gamykloje, nesi dėl to joks ten dar blogas ar kažkas, nu, nebuvo tikrai tiek. Niekas nemokėjimas, nebuvo nei galimybių nieko, nebuvo marketingus, ten kažkokiais personalo vadovai, pardavėjai, telemarketingas, ten, nežinau, ko tik norit, kiek yra profesijų atsirado, ne? Buvo tu ir detalė, tu ir tavo darbas, ne, ir viskas. Ir kadangi atėjom vis tiek po to antro pasaulinio, be visokių krizių, ne, irgi namo grįžti, irgi, nu, visokai žmona arba ten vyras, sako, ačiū Dievui, tu esi, aš tave turiu, išgyvenom, super, jeigu dar namus remontuojamas, dar turim kažkokį namą statomas, viskas. Nu, toks buvo laikmetis. Ir iš tikrųjų nereikėjo nei emocinį intelektą, nei ten kažkokių santykių, suprat, kas yra kas. Dabar yra neįmanoma, ir žiūrėkit, ant kiek tai yra gilu, kad net jums save nesuvokus, jūs nebūsit laimingi. Save nesuvokus, nesupratus, kas jūs esate. Nes dabar pažiūrėkite, o kas badauja, nėra. Ką ten, nežinau, skriaudžia mūšą, ar ten, nežinau, pagrobė, nėra, ką ten, nežinau, nu, suprantat, nėra tokių dalykų, kurie buvo ten prieš 500, 200 metų, jų neegzistuoja. Ir žmogus, kaip atrodo, jo, kaip, kuris jie prilygina gyvūnui, aš gisotus, turi stogą virš galvos, kodėl aš, kurios nesišypsau nori tokį vakarą, viskas pasikeitė. Ir atgal jūs neatsuksit nieko. Ir bandymas pasislėpti ir bandyti būti primityviu neišeis. Ir net būdami vieni, nu, vieniši, vieni ir, nežinau, sakykime, jūs negalit būti laimingi. Nu, taip yra. Taip, jeigu mes nugrimstume dabar kažką ten, nedaug dėjo, fui, kažkokias žiūrės, ašiūrės sąlygas, taip, mūsų primityvizmas, nu, padarytų mūsų laimingesnius, nes mes išgyvenom, išlikom gyvi ir okei.
Bet mes, nu kaip mes, ir nereikia grįžti tenai. Mes esame jau dabar, mes gyvenam puikių gyvenimą, mes galvojame nuo ryto iki vakar, kaip save pamaloninsim. Mes galvojam, ką mes veiksim vakare, ką mes veiksim savaitgalį, kur mes keliausim, pas ką svečius eisim, ką savo pirksim ir kaip save džiuginsim. Realiai. Nu, prisiminkit, kiek jūs galvojate. Per dieną, per savaitę, per mėnesį kartą apie tai. Atitinkamai turi būti santykis pirmiausia jūsų su pačiu savimi, nes kitaip nebus nei laimės, nei energijos, nei rezultato. Nu ir po to santykis su kitais žmonėmis. Ir va dėl to mes čia atsidėsim šiandien ir bandysime nu gal kažką suprasti naujo. Nes yra daug kas yra, mes žinau, kad paruošim kai visada puikius pasiūlymus, atsidėkodami jums už tai, kad jūs ateinate ir va čia laivę sėdėt, uždavinėt klausimus. Visada kokios nors akcijos, pasiūlymas ten, nu jau čia jūs viską žino, viską paruošęs, tai jis jau papasakos. Nu manęs tik tai turinys, metodai, žinios. Astijau. Taip, tai kas prisijungė į transliaciją nuo pat pradžių, tai matė jau tokią ekranę, buvo daug temų prirašyta, tai vat apie jas ir sužinosite truputėlį vėliau, kas čia jūsų laukia per surprizai, o mes paprašysime jūsų uždėkit kažkokią emociją, jūsų tikrai nemažai jūs stebi, matau 8 patiktukus, tai tikrai tik pirštai gal kokie nepasispaudžia, ar kas ten yra, ką. Dedam laiką ir važiuojam į temą. Gerai, mūsų pirma dalis bus tokia, kodėl partnerystė santykiuose subyra? Tiksliau gal taip pasakysiu. Tai mano mėgima tema. Kad būtų dar aiškiau, tai praplėsiu. Kodėl subyra tokie santykiai, kai žmonės yra partneris ir partneris? Jo, nu, jie yra, nu, sakykime, nelygia teisė ir lygia verčiai, ne, nesupraskite šį dalyką, mes už tai, mes nesakom, kad kažkas žemesnis, aukštesnis, bet turim ir, kad jie mano, kad jie vienodi. Tai yra moteris, vyras, nu, paroje, tarp kitko, ne tik moteris ir vyras, ir du vyrai ir dvi moteris, jie galvoja, kad jie vienodi. Tai yra, nu, kad jie tokie patys, tai yra neįmanoma, tokie santykiai, nu, aišku, įvairių santykiai gali žlugti, bet iš esmės lygybės nėra, nes mes nelygus. Net jūsų komandoje, darbe, varžybose, sporto komandoje, ne, nėra jokių lygių žmonių. Kodėl ir aš apie tai leidžiuosi giliai, šiandien pas mus laivas trumpas, ne, iki valandos, to aš nenoriu leisti, bet tiesiog jūs pastebėkite gamtoje, kas vyksta, ne, nėra jokios lygybės. Yra dominantai, yra kas dominuoja, yra kažkoks lyderis, yra kažkoks alfa, yra kažkoks protingesnis, yra kažkoks stipresnis, tai yra absoliučiai normalu. Ar normalu? Ir reikia tą suprasti, kad taip ir yra. Iš tikrųjų, mes visi už kažką silpnesni, už kažką stipresni. Ir būtent nepripažinimas šios realybės, nu ką, įvyksta skirybos ir santykiuose, ir komandoje, ir darbe, ir taip toliau. Tai nepripažinimas, čia labai socialinė medija mus tai įtakoja. Kodėl? Todėl, kad mes prisiemam tai, ko mes negalim. Mes prisiemam atsakomybę už tą, kurią negalim patemti. Mes imamės tokių darbų, pareigų, santykių, kurie mums nu, netinkami iš vis. Tai yra mes pervertinam save. Arba, nu, neįvertinam, bet čia nesvarbu. Imam vieną pusę. Pervertinam, tai reiškia, negalim patemti. Kodėl? Nu, todėl, kad va taip mus, tu viską gali, panorėsi ir bus, ir taip toliau, taip toliau. Bet tai ragi suvokti reikia realybę. Nu, kiek nemotyvok savęs, bet jeigu tu neužsiminėjai sportų, nekilnuoji sunkumus, tu nepakelsi ten štangos 200 kg. Niekaip nepakės. Atitinkamai, tu nepatemsi žmogaus santykiuose, kuris ne, nesupranti, kas už ką. Nu. Ir taip toliau, taip toliau. Ir pas mus va, čia ateina tokie, iš tikrųjų, labai, nežinau, iš kur tos kojas auga, kodėl, dabar įdomu, net ne, iš kur, Vastio, kaip galvoji, iš kur va, ateina tos kojas, kodėl žmonės nori to tikėti, okay. Bet iš kur mes pradedam taip galvoti. Ir kodėl mes galvojame, kad aš galiu bet ko, tapti bet ko ir taip toliau. Nu vienos knygos neužteks, ne, kodėl, kaip tu galvoji? Labai daug yra visokių, aš manau, sėkmės istorijų. Ir žmonės sako, va žiūrėk, aš padarėjau, gali ir tu padaryti. Ir čia visai paprasta, nors mes žinom tik va tiek, va ten kažkiek. Arba kitas dalykas, mes, kur matom žmonės, tai labai retas papasakoja viską apie save. Jis parodo tik tą sėkmės kažkokią dalį, kaip dabar yra, ne?
bet mes nežinom to viso ledkalnio pačios, nes matom tik viršūnę. Už tai žmonėm atrodo, kad čia va taip viskas paprasta, nežinau, ten galiu investuoti, kur noriu, daryti, ką noriu, viskas savaime išeis gausis. Taip, taip. Kosmosas, ne? 80 procentų nedirba pagal specialybę, kurią nubaigė, ne, aukštai. 80 procentų, ne, statistika, kur atrodo akivaizdu ir tiesiog atkartok tai, kad tave išmokino, net čia nesugeba. Ir tiki tokiais dalykais, paima jo tas sėkmės istorijos, nu, iš tikrųjų tai labai didelį įtaką. Ten koks nors Nikas Vujčius, va, be kojų, be rankų ir kiek jis pasiekė, tai yra aš galiu. O tai kiek tokių yra nu, žmonių su tokia negalia, jo milijonų ir kiek jų yra Nikui Vujčiui, ne, vienas ant kiek. Ant viso pasaulio. Arba trys žmonės ant viso pasaulio, nuo 8 milijardų. Oi, nu jo, čia iš tikrųjų čia sudėtinga tiema, žiūrėkit, kodėl. Nes dabar, jeigu aš taip sakyčiau, kad kiekvienas ten, nu, sakykime, kastas indiškas, ne, arba varnos, nu, čia pagal vėdų, ne, varnos, tai reiškia, nu, kastos yra, aišku, problema. Jeigu žinote, kas domėtės dvasingumus, sakykime, yra kastos Indijoje, ne, tokios sugalvotos. Jos yra negeros, kodėl? Todėl, kad jos nustatomos, kokioje šeimoje jūs gimėt, nu, toks jūs ir būsite. Bet mūsų siela nepasirenka, nu, šeimą dėl šeimos, nepasirenka dėl savo individualaus kelio. Ir jinai gali gimti, ten, nežinau, brahmanų šeimoje, gimti prie kybinkas, ne, pavyzdžiui, brahmanų gali gimti, kaip jis vaša, kaip jis ajonų, pavyzdžiui, prie kybininkas. Ir viskas, konfliktas. Kiek iš jūsų konfliktuoja su savo tėvais ir nesiekėt savo tėvų pėdomis? O kastas tas neleidžia. Bet yra varnos. Varnos tai yra prigimtis. Kam tu linkis? Tai čia ir aš variau. Čia galima. Nu, man priimtina. Kodėl? Nu, šia ilgi mūtų tai, kas suprantama, gal jūs domitės. Jo, iš esmės tai yra prigimtis, tai yra tavo polinkis. Jo, į tą, kad tu nukreiptas. Ne, nu, sakykime, ne. Adekvatu būtų ten žmogų, kurio ūgis 2,20, 2,20 m, nu, būtų adekvatu, jeigu jis jums sportų, tai krepšinių. Ne? Negi važinėt su kartingu, kur ten, žinot, turi būti mažus žmogus, arba joti su arkliu. Žinot, žokėjai, nu, tie, kurie jo, jie ten 1,60 m, 1,65 m, nes jis mažas, lengvas ir arkliu nesunku joti, jis gali laimėti varžybas. Ne, nu, akivaizdu. Ir atvirkščiai, jeigu žmogus ūgis 1,60 m, nu, kodėl jis turi plėšytis ir bandyti būti geru krepšininku. Nu, šeimų primityvų pavyzdį. Taip pat mūsų vidus turi polinkį. Gerai, nu, čia galima sakyti kažkas iš reinkarnacijų, praeitų gyvenimų. Nesvarbu, yra faktas, koks jūs esate. Faktas. Tai kodėl nepanaudoti, įsiaiškinus tai, ką mes darome, o taliansim, mes turim kažkaip pasiūlymą narystėje. Nu, draugai, pabandykite ten 2 mėnesius pas mus pabūti. Jo, gausit testus atpažinimo, sužinosit apie save daug ką. Tai kodėl neįsiaiškinti apie save, kur mano talentai ir juos panaudoti, kur yra didelė tikimybė sėkmės, nu, didelė, nes nu, tai jums patinka, jūs tą galite, jūs turite tam talentą. Negu ką? Perskaityti knygą, aš viską galiu. Vėlniok viską, imk ir daryk, nors man irgi šitas Bransonas patinka, bet koks jis talentas, akivaizdu. Akivaizdu. Tai kaip dabar, ką, perskaitysiu Richardą Bransono knygą, visas knygas ir aš tapsiu tokiu? Ta prasme. Neįmanoma. Ir čia labai tokia sudėtinga tema, kad man tai paaiškinti, kad nepažemint, nesgi žmonės dabar, kaip, tai tu varžai, tai čia aš negaliu būti ko nori, nesąmonę. Nu, bet rezultatų mes tokių neturim. Kokios statistinės duomenys? Kokios statistinės duomenys? Laimingi ir sėkmingi tie, kurie veikia pagal savo prigimtį. Čia yra statistinis duomenys. Ir visi sėkmingi žmonės, ar dar kokie nors, ne, kurie nu, turi rezultatą. Mes matome, kad tai jie tam skirti. Jie tam užgalasti, ne, galima sakyti, žinot, kaip nu, peilis užgalastas, kad pjauti, jie užgalasti šitiem dalykam. Suprant, ir mes matome, pažiūrėkite aplinkui, ir nedaug dėvė, jūs tokie, labai, nežinau, užjaučiu, ne, jūs, jeigu tokie, kuri žmogus daro kažką ir likti jis kaip ir sėkmingas, bet jis nelaimingas, nėra energijos, ligotas, piktas, jo, agresyvus, tai yra, nu, jis... Tai vat, todėl tokios kaip partnerystės, ne, nu, čia toks pavyzdys, aišku, per santykius. Partnerystė, tai yra, jie lygus, nu, negali būti, nėra. Ir kodėl aš paliečiu, kad ir vienos lyties net nebūna. Visada yra dominantai, yra tas, kuris paklūsta. Visada, taip gamtoje sukurta. Ir vyrų poroje, ir moterų, todėl nėra jokios partnerystės. Tai yra utopija. Ir reikia visi tartis, ne, kur aš prisijimu atsakomybę, ir aš tą darau, aš esu čia. Nu, kitas atsėtis gali kažkur kitur irgi daryti. Tai va todėl. Nes jeigu tai veiktų, tai labai veiktų. Žiūrėkit, imam istoriją. Imam istoriją. Kai buvo anksčiau, dominavo vyras, moteris, nu, sakykime, ne,
neturėti galimybę daryti tai, ką dabar daro moteris, neturėjau, nu čia faktas, pripažinsim, nevertinu dabar gerai blogai, bet vertinu ką? Rezultatą. Nebuvo skirybų. Nu, nereikia būti idiotas, reikia pažiūrėti istoriją. Ne, nu tai genetika, kam išsigalvoti kažkokią tai nesąmonę. Ir pažiūrėti, iš kur kojas auga, aišku, kodėl vat, turi būti. Ir mes matome, kad šį strategiją, draugai, jūs suprantate, kad ta strategija būti moterį ten, dieve, man nesako nebūti laisvai, nu sako, aš nenoriu, bus mūsų auditorija gera, aš manau, kad nieko, galite rašyti komentarus, kritikuoti mane, čia niekam neužduosiu, mes neblokuojame, jeigu nekeikia ir nereklamuojame. Ne, nu, nesikeikia tai yra. Keit gali, mane ten, ką nori, kritiką priima. Bet esmėtume, kad, nu žiūrėkit, nu kodėl mes darome tai, atkartuojame tai, kas akivaizdžiai neturi jokios, nu, ne tai, kad prasmės, nu, turi baisų rezultatą. Nu, kažkasgi negerai su mūsų visuomenė. Jeigu yra tiek daug liguotų, depresuotų, alkoholizmo, narkomanijos, neištikimybės ir skirybų. Nu, kažkasgi negerai, nu, kaip galima to nematyti? Ir jeigu, nu, iš tikrųjų, nu, kažkasgi negerai. Tai kaip gali būti, mums pasako, kad čia turi būti lygybė, partnerystė, taip toliau, bet rezultatą mes matom. Tai kaip? Ir jau yra ne vienas dešimtmetis, tai yra, nu, kad jau tai yra, jau yra istorija, tai ne prieš metus čia priėmė mūsų kažkokį tai ten įstatymą, kad moterims galima vairuoti. Nu, bet taip, o prieš 50 metų, ar ten 100, ar ten kažkas, ir žiūrint tai, kad buvo sudėtingos situacijos. Jo, ir žuvo vyrų daug karose, ir mirė, nu, taip, nu, sudėtinga buvo. Gal net tose situacijose, gal kaip tik buvo lengviau kažką palikti, kažkokį tai ten, nežinau, grįžus iš karo, iš kažkur tai kažkokį nu, su negale vyrą, ar ten, kuris žuvo, kažką jo daryti, bėgti iškot kito ten, nu ir taip toliau. Ne, visada buvo skirybų ir neištikimybė, o akivaizdu, bet koks dabar procentas? Tai kaip, tai ar veiksminga šita strategija, ką jūs dabar irgi tą patį žinot ir girdite, ypatingai jauni žmonės? Nu, visiškai negali pagrysti. Man tenka diskutuoti, nu, taip trumpai kažkai diskutuoti ir su jaunimu, vat. Nu, kas yra jaunimas, 30 metų, 25, 35, nu, vis tiek tai jaunimas. Nu, net, jie negali pagrysti niekom, kad ta, ką jie dabar tiki ir daro, čia gyvena savo. Tai yra absoliučiai, aš nežinau, kas bus, aš pažiūrėjau, man baisu pagalvoti, kas bus po 20 metų, kai šitie visi 25-30 metų, kurie taip pasitikėsami, ką jie darys, kai bus 45 ir 50, jie nemoka kur santykių, jų neturėjo, neturi šimtų, nu, suprantat, kas tai bus per žmonės? Ir aš jums sakau, kad mes grįšime į, nes bus, manau, kad bus taip baisu, o aš prognozuoju, žinot, mano prognozuoju, aš mėgstu parizikuoti, bus taip baisu, kad mus gražins į standartinę šeimą. Nes mūsų psichika, mūsų gyvenimo rezultatai, mūsų emocijos viskas sugrius. Žmonės dabar neadekvatus. Jie nesugeba išdirbti vienoje vietoje mėnesį, du, trys. Jie ten demotivuoti, man sudėtinga, manęs nesupranta. Prigimtys mūsų gyvuliška. O aš vyrų mokymuose tai pasileidau. Nu, nežinau, parašykit, Vytautai, ačiū, kad parašė, gal yra kažkas, kas buvo, parašykite. Kiek duodat iš 100% buvo mokymai, kaip nors parašykit savai. Tai yra ant tiek svarbu suprasti. Ir pas mane dabar dilema, ar padaryti moterims mokymus apie vyrus. Nu, moterims, aš gerai turiu vesti apie vyrus. Jeigu mums moteris veda apie vyrus, iš kur nežino, tai kelnes reikia numat pažiūrėti, ne, gal ten. Aš tai žinau. Apie moteris aš gi nevesiu mokymų, ne? Aš galiu vesti tik tai apie vyrus. Tai vat klausimas, moteris, parašykite, norėtumėt, bet nu, labai stiprių ir nuo 18. Apie vyrus visą tiesą, iš vyro. Moterim, bet iš moteriškos pozicijos. Klausimai, sakymai, kodėl mes taip mastom, kodėl mes elgiamės, kodėl mes nemotyvuoti ir taip toliau, nu, ten daug, nu, būtų kokie irgi 12-13 valandų mokymų. Tai parašykite, kad noriu ir, nežinau, kokia nors paskui. Nes reikia, kas vyksta, yra, jūs žiūrėkite, draugai, jūs pritarit mano nuomonį, nu, kad tas, kas dabar vyksta, kažkas ne taip. Ir aš dabar nesakau, kad kažkas kaltas, kad, nu, kažkas ne taip. O jeigu tai dar, jeigu bus eksponentė, ne, jeigu tai dar progresuos, kas mus laukia? Kas mūsų laukia po 10-20 metų? Kas mūsų laukia, jeigu dar tai progresuos? Jo viskas ten, to 100% skirybų. Žmonės nesugeba išlaikyti ilgalaikių santykių draugystės. Negali išlaikyti. Negali 10 metų draugauti. Suprantat? Japonai, man atrodo, gamina tenai lėlės visokias, žinai,
tiek sumažėjęs yra gimstamumas, kad vyras, va, tu klausi, kas laukia, tai galim pažiūrėti, kas vyksta kitur. Tai tenai, kadangi nes tiek maži kambariukai gyvena ten čiutne kapsulėse tokiuose, Korėja ten gal, tai žmonės tiesiog nesugeba sukurti santykių, todėl jie nusiperka manekeną ir gyvena su juo. Dabar jau robotai padaryti silikoniniai kaip tikri, gali ir pasikalbėti su juo, tai tokia gal reikia. Taip. Jeigu žiūrėjau tokį video podcastą, būtent apie vat, Japoniją ir vat, apie visas tas lėlės ir kodėl tie žmonės, kad žmonės vienišiai, žmonės nemoka socializuotis, nemoka bendrauti, jie moka pinigus, kad ten apsimestų jų draugais ir taip toliau. Įsivaizduokite, ateis ir pas mus. Japonija yra visada priekyje. Jinai priekyje, tokiuose visokiuose dalykuose. Ir technologiniuose, geruose ir vat, tokiuose. Ir mes prie to ateisim. Tai yra, kad pinigus mokėti bus už bendravimą, nebus problemų. Kol kas tai yra prostitucija galbūt, bet bus patikėkit, bus ir jūs mokėsite vyram, kad su jumis pabūtų, ir vyrai mokės. Čia crazy. Čia atsisakymas savo. Jeigu tu moki pinigus už seksą arba už draugystę, tu esi visiškai, suprant, absoliučiai, reiškia, tu ne... baisu. Gal nebus taip blogai, mes skiriamės nuo Japonų, ne visi turi ant pinigų, ant robotų. Fizinį paims, kreditą. Va. Taip, draugai, tai yra geresnių variantų, tiesiog išmokti komunikuoti. Paskui bus kaip anekdotė, toks anekdotas, aš dabar tiksliai neprisimenu, bet kažkas tokio, kad ten kažkas Japonai, ten kažkas nusipirko lėlę moterį, ne? Galite apversti ir kitaip, moteris nupirko, ne? Vyra ir tas klausia, kaip tau sako, su ją gyventi, sako, sunku, sako, kodėl sunku, sako, neduoda. Lėlė netatiek, vyriškas, aišku, anekdotas, čia sorry moteris, bet liūdnas. Taip, pasti, einam tada gal prie kitos. Taip, tai norinčių yra nemažai, Evgenijau, tai gausi pasistengt sugalvot padaryti. Klausiai, kokį padarysim, sugalvosiu temas. Gerai, tai mes surinksim, padarysime kokią nors, išsiųsime gal laiškų visai mūsų prenumeratoriam, paliksit kontaktus, tada sugalvosim, pažiūrėsim. Okay. Bus tik moterį, vyrai neįleidžiami. Taip, tai dar Jurgita į temą dalinasi, kad kalbėjosi su vyresnio amžiaus kaimynė ir žmogus nesukūrė šeimos, tai reiškia, kažkas negerai jam sugalvo, o dabar jau jaunimas priima viską kaip normą. Tai netgi nereikia vyresnio amžiaus į kitose šalyse, tiesiog yra tokia norma, kad jeigu tu neturi antros pusės ir panašiai, yra kažkas ne... su tam kažkas negerai. Bet žiūrėkit, kaip įdomi, kaip šitų sumanipuliuoja, ne? Žiūrėkit, kaip galima supuliuoti. Visi draugai būna, kad tiesa, kada pavojingiausias melas, ne, kada 95% tiesos, 5% melo. Ne? Kaip pavyzdys, atrodo, tau kažkas čia su galva negerai, nes tu nesukuri šeimos. Ne? Ir atrodo, kad, reiškia, ką daro mums? Mes nesako, kad yra kvaila. Ne, mums sako, matai, buvo seni laikai. Čia šeimagi netiksas, tai ką, vesti nes reikia, nes laikas, matot kaip yra, kaip gražiai parodo, kad nieko tokio baisaus. O realiai, ką pasako, jeigu senolį, jeigu jim teisingai, kad tu nesugebi sukurti socialių ryšių, tu nemoki supras žmogų, tu nemoki būti naudingas, tu nemoki rūpintis kitais, tu nesugebi kartu siekti tikslų. Štai ką sako, su galva negerai. O mes hop, išverčiam, ai, tai čia pas juos buvo, aš realizuoju savęs, dar aš čia keliauju, pagyvensiu savo, kas yra savo? Žmogus, socialus, gyvūnas, jokio savo. Žiūrėkit, paimkite tokį dalyką, įsivaizduokite, duodu testą, visiems moterim vyram. Nesvarbu, čia jums yra 18 ar 80. Įsivaizduokite, visi mes turime, mokam vizualizuoti, mokam svajoti. Įsivaizduokite dabar. Bet aš duodu paprastą testą, aš galiu 8 milijardam žmonių, gerai ten, kūdikiai, vaikai, okei, bet ten 5 milijardam žmonių galiu duoti šitą testą. Ir jis parodys, kad dabar kas propaguojam yra briedas. Ir ne vienas žmogus nepasakys dabar, kad aš neteisus. Ne vienas iš 5 milijardų, jis skirus galėtų mėtyti visokias frazės, bet jis negalės paneikti taip yra. Žiūrėk, pamatai išvizualizuoja. Jūs vyras, moteris, nesvarbu, ir jūs turite nuostabią antrą pusę. Nuostabią antrą pusę. Tokią, kokią jis svajoja, tokią, kokią jums reikia. Būtent jums. Tas grožis, ūgis, svoris, kūnas, toks, mes visi turim kažkokį skonį. Žinom, kada raidoje vaiko formuojamas, toks susalinis, tas visas patrauklumas, bet iš esmės,
įsivaizduokite, jūs vaikščiat su už rankos visiems, jūs rūpinasi, o kažkas galbūt aš aštresnis, o kažkas linksmas, o kitas solidus ir rimtas, o pas kažką moteris va tokia kūrybiška, pas kažką namysėda, o pas kažką karjeristė. Nesvarbu, įsivaizduokite, ar pajūskite tai. Ir pajūskite tą laimę ir harmoniją, ramybę, kai jūsų tai laukia namie, arba jūs pasitinka iš darbo. Pajūskite dabar tai. Ir dabar galit įsivaizduoti savaitę. Kaip jūs vienas arba viena gyvenat laimingai. Jūs nesugebėsit per savaitę save užmastrubuoti, kad jūs pajūstumėt nors biškutį laimės ir harmonijos nuo to, ką tik aš pasakiau. Nesugebėsit per savaitę save įtikinti, kad aš laisvas, darau, ką noriu. Sužalotose, destruktyviose santykiuose, kai vaizdu, kad jūs nebūsit laimingi, bet kodėl mes turime bėgti nuo jų į kažką, kai mes galime kurti jos. Jūs vizualizavot, aš tikiuosi spėjot, aš taip neletai kalbu, ne? Suprantat? Nu, neįmanoma net priartėti jokiais nei pinigų kiekių karjerą. Neįmanoma. Tiesiog buvimo kartu. Palaikymo to, rūpišio, savo žmogaus jutimo. Neįmanoma priartėti. Ir visi sutiks 5 milijardai žmonių. Tai kur mes einam tada? Su savo nesąmonė. Tai va. Nu, bet čia. Ok, važiuom toliau. Čia toks pamąstymė. Gerai, mūsų sekanti tema yra, kokios yra vyro ir moters santykių taisyklės. Čia kažką trumpai pasakyti. Trumpai. Nu nežinau, kaip aš suprantu tai, ne? Nu ir matau aišku statistiką, sakykime, ne, tokia. Tai kad iš esmės santykiai duoti dviem dalykams. Pirmam, padėti man būti geresnė savęs versija, nes tik tai artimiausias žmogus žino mane. Nu suprant, tėvai vaikystėje mus gerai žino, bet po to nebežino, ne? O artimas žmogus jis su tam suaugęs, jo, antra pusė. Aiškia, tenai man padeda. Ir čia irgi taip pat reikia mokėti būti, kad, nu, sakykime, priimti tą kritiką mokėti iš artimo. Ne, ne tik pagėros, ne tik tai, nes jūs darbe atė mane kritikuoja, darbe aš pavargau, ateik mane girk. Tu darbe, nu, tampi dėl išorinių iššūkių, tu taip tampi stipresnis, bet dėl vidinių vidinį pokytį tu gali tik namie patirti. Tai tinkamai reikia mokėti ir priimti, o kitai pusė mokėti išsakyti, padėti. Žmogų suprat save daugiau. Nu, kas dar daugiau gali? Gerai, jūs turit mokytoją, kuris mokina. Ne? Ok, jis gali padėti. Bet jeigu nėra jo. Ir plus mokytojas niekada, aš negaliu niekada žinoti jūsų taip gerai, kaip jūsų antra pusė. Nu, nekaip. Jeigu, aišku, nu, jumis domės. Tai reiškia, vat pirmas dalykas, kad man tap geresnių. Akivaizdu, kad aš siekčiau savo tikslų. Ne? Kad aš, nu, siekčiau. Jeigu aš siekiu savo tikslų, pasiekiu, tai geriau gerai. Antrai pusė, ne, aš atsidėkoju. Tai yra pirminis dalykas, reiškia, antra pusė yra tam, kad padėti man tapti geresniu. Į tai įeina viskas. Nu, ir laimė, progresas, tai kaip kiekvienam savo. O antras, jau supratote, ne, antra užduotis, tai yra į kitą pusę, tai irgi taip pat, nu, suprantat, ne, kad man tapti ir aš noriu tam žmogui padėti. Reiškia, žiūrėkit, kaip įdomi gaunasi, tu gaunasi pats gryniausia komanda, Teamsas. Man padeda ir aš padedu. Ir pagalvokit dabar taip, o kada mes laimingi? Nu, kada mes būname laimingi? Nu, kada gauna, mėgų, jo. Bet iš esmės, kada mes ką? Nu, darom, ką norim. Kada mūsų supranta. Kada mums patinka, nu, kada su mumis tai atsitinka. Nu, žmogiškas šitoks bendrinis, ne? Kaip žmogus turi gyventi. Taip, kad su jo, viskas, kas su jo atsitinka, jam yra gerai nuo to. Jis nuo to laimingas. Santykiai nieko nesiskiria. Tai vat yra du dalykai. Vektorius į save, ne, tau leidžia būti savimi, tu realizuoji, tai palaiko, padeda taip toliau, ir tu tą patį nori daryti. Man tai vat iš to susidaro. Ir čia iš tikrųjų tarp kitko. Nu, turiu keletą, labai mažai ten, nežinau, vienos rankos piršto galiu pasakyti, kur tiesiog žmonės nedirbdami su savimi, nu, dirbę aišku, nes gyvenimas jos mokino, bet ne taip giliai, kai aš pasakau, kur tiesiog jie iš labai panašių šeimų, ten nuo mokyklos kartu ir pas juos taip daug maž, ten sakykime, ten 7-8% natūraliai susiformavo toks vienas su kitu ryšys. Na ir 20% jie dirbdavo, todėl pas juos nebūna pykčių, konfliktų ir kitus jie stebina. Bet čia yra sėkmė. Visiems kitiems yra, jie turi dirbti, keistis.
Nu, jūs susitinka su kitu žmogumi, jisai nėra jūs. Tai gali kažką su to daryti. Todėl normalu. Santykiai nėra darbas. Žiūrėkite, jeigu jūs mylit, gaunat energiją, tai ir nėra darbas. Kai jūs neturit, jūs nemylit darbas. Kančia. Nu, kaip ir darbas. Jeigu jums patinka tą, ką jūs darot, ar jums ten, jūs mylit tą darbą, veiklą. Tai vat visiems. Tai vat, nu, manęs esu tiek, nežinau, gal turit klausimų kažką patikslinti. Taip, draugai, prašau, parašykit klausimų į čatą. Parašykit, pritarėt, nepritarėt, gal kas nors sukvirbėjo širdeliai ar galveliai, tai būtinai pasidalinkit, pabandysim atsakyti, kažkaip nukreipti, padėti. Na, o mes turime, kaip ir sakiau, keletą klausimų, dar liko viena mum temos dalis, bet noriu užduoti tau keletą klausimų. Tai čia visai tai, ką tu pasakėjai, tiks apie santykių taisyklės ir vat, moteris užduoda klausimą, kaip elgtis, kalbėtis su vyru, kad jis uždirbtų daugiau pinigų, kaip jį palaikyti. Gerai, nu, duosiu keletą gairių, ne? Žiūrėkite. Iš esmės, aš paimsiu tokią, nu, aukščiausią amplitudę, tarkim, super, super mačio, super alfa, super dominantą. Ne? Kad jūs suprastumėt. Ten toliau, čia, žiūrėkite, nu, negali būti, tarkim, yra 4 milijardai vyrų, ne, negali būti visi, nu, prezidentai, ne, suprantat, normalu. Klausimas tik tai, koks mano, nu, jūsų vyro ligmuo tas, vat, alfa, kiek jis gali, kur jis, ant kiek. Vyras uždirba tada, ne, kada jisai lipa į didesnį save, nu, lipa. Kaip vyras išreiškia save? Kaip? Laimėti, dominuoti, jo, būti alfa, ne, nu, suprantat. Tai yra vyriška prigimtis, natūraliai vyriška prigimtis, jo. Kad būtų, kaip jis nori, kad visi paklūstų ir taip toliau, ne. Bet už to turi būti rezultatas. Nes jis gali būti, nu, egocentrikas, dominanta, kuris ten skriaudėjas, smurtaujantis ir toliau. Ne, imam šitų pozicijos, ne, imam normaliai. Dabar, reiškia, jisai, jeigu, o tai rezultatas, ką aš pasakiau, dominant alfa, tai yra pinigai. Nu, kas dar pasaulyje? Nu, nebūtų pinigų, nu, tai tada būtų gal kokie namai, mamutai, ne, nu, supranta, čia yra pinigai. Dabar, reiškia, jeigu jisai defokusuojasi iš šito tikslo, būti super pirmas, dominant alfa ir taip toliau, jeigu jis defokusuojasi į vaikus, į šeimą, į moteris, supras, santykius ir taip toliau, jisai uždirba, kuo daugiau jis defokusuojasi, tuo jis mažiau uždirbs pinigų. Neturėkit jokių iliuzijų moteris brangiosios, kad jis bus ir geras šeiminiškas ir skaniai valgys darys, su savo vaikais sutars ir pas visas giminės į balius važinės ir sošinę kalbės ir visų. Ir turės pinigų. Neįmanoma. Nėra tokių istorijų. Nu, nėra tokių istorijų. Dabar kaip? Nu, reikia nusistatyti, ant kiek jūs galite pasiaukoti. Ant kiek jums svarbu. A ne? Suprantat, ne? Tai reiškia, jūs tik suprantat, kad ten jisai tik tai, jeigu jis kils ir auks, ne, ten fokusuosis, nuo to jam bus prasmė, nes jis nori laimėti, jis nori nugalėti. Jis, suprantat, neantralu vyrų didžiotis, kad, nežinau, ten savo žmoną, arba savo namais, arba savo vaikais. Nenatūralu. Natūralu savo pasiekimais didžiuotis. Jeigu jis didžiuosis namais, tai jis su namuose ir norės būti. Suprantat? Sėdėti serialą, gertalą, jūs, nu. O jeigu jis pasiekimais, ką aš pasiekiau, ką aš padariau, kiek aš daugiausiai pinigų dirbau, kokio dydžio projektą aš padariau, kiek aš žmonių ten, nežinau, darbino, padėjo, kokią komandą valdžiau, nesvarbu. Pasiekimai. Ir tai ūkdo, nes tu turi rezultatą, tu augi. Reiškia, moteris padeda jį nukreipti tenai, nesiblaškyk, aš čia apsiemon savęs kažką. Aš sakau, aš imu dabar, ne, top. Reiškia, fokusuoti vyrą ten, kuris ir turi būti. O viską, ką daro moteris, dažniausiai jis traukia į savo daržą. Kodėl? Nes jį tai paprašiau, saugiau, niekur nepabėgs ir taip toliau. Tik pradeda kažką realizuoti save, daugiau uždirbti, toliau jis tampa pavojingu. Jo gali norėti kitos moteris. Jis gali užsinėti kitų moterų, jis tampa ir moteris blokuoja tai. Nu, čia baziniai dalykai, kurie vyksta. Ką reikia daryti? Tai vat reikia jį fokusuoti, visais jūsų įmanomais būdais ir antras ir instrumentas labai geras, auk pačiai. Kad jis dėl jūsų stengtųsi. Nes jis taip pat pradės jos baimę ir supras, jeigu jūs tapsit tokia, kad išeinat ar nežinau, nu, suprantat, ten mažiau, automobiliai pypsina, vyrai perka gėlės ir dovanoja, ne? Ką jis darys?
Nu, bandys jūs, ką dažnai moteris daro, taip pat gali bandyti jums drausti visą tai daryti, kad neauk pačiam arba auks pats, nes supras, kad gali jūs netekti. Nu, gyvuliškai paprasti instinktai pas mus, nesudėtingi. Tiesiog, aišku, mes vien jais negalim vadovautis, mes turimgi intelektą, ne, turime. Atitinka, mes turim suprasti, kad taip mes vadovaujamas ir arba moteris, nu, geriausia, tai aišku, ir neskatina ir pati auga, tada nei skirybų niekada bus nieko, nes jūs viens kitam įdomus, jūs vis atrandat savyje kažką naujo, jūs kažką daro, žavėtės viens kitų, wow. Nu, arba ribojat viens kitą. Nu, kito gero nėra. Astio? Taip, Evgenijau. Taip, čia jau ir atsakėjai mūsų dar vieną klausimą. Nežinau, gal norėsi kažką papildyti, tai mes buvom dar paruošę tokį temą, tiesiog kaip moteris gali įtakoti vyro elgesį jau dabar. Tai tu vat vieną dalykų pasakėjai, kad motivuoti jį siekti rezultatų. Gerai, brangiusias moteris, gerai, jūs sako, taip, jūs dirb daugiau. Jūs mums užduoda klausimą, o kam? O kam? Kas man iš to? Ką aš gausiu? Uždirbti yra pagaminti, pagauti, gauti resursų. Daugiau resursų. Nu, supaprastina, pinigų, dar kažką, nesvarbu. Galio, statuso, ne. Nu, kam man tai? Kas mane laukia grįžus į olą, namo? Nu, kas bus kitaip? Nu, uždirbsiu aš daugiau. Kas mane laukia? Kas? Nu, aš gausiu viską tą patį. Kam man? Nu, žiūrėkit, nu, čia logiškai. Nu, čia ne jis blogas, ne jis durnas. Suprantat? Tiesiog paprasčiausia, nu kam? Tai yra adekvatu ir vyras bus toks, jis bus ekonomiškas. Nu, vyro prigimtis, nu kam? Tai jeigu viskas, moteris užkariauta, ola yra, nu, ten pastatyta, nežinau, išnuomota. Viskas. Aš uždarau poreikius savo. Naujų poreikių nėra. Nu, jeigu jų nėra. Viskas. Kaip jūs jau kelsit ten poreikį, stengsit daugiau, kas tai bus? Nu, kas? Ir jūs pamatysite, kad jūs neturit ką pasiūlyti. Ir mainai, čia pasamoningai, čia nėra vyro planas. Mainų nėra, jie irgi verčiu, sakot, atnešk tiek, o gausi kaip visada, kažko. Nu, nežinau, meilės, džiaugsmo, supratimo, įdomumo gyventi, bendravimo, jo. Pasakykite. Tad jeigu jisai uždirbtų dvigubai, tada aš. Ir jūs nerasit, ką sakyti. Nu, parašykite, tada aš. Ką? Nebus. Ir žinokit, adekvatu, kaip jūs norit priverti žmogų, elgtis neadekvačiai. Nu, kaip? Nu, kaip jūs gali elgtis neadekvačiai? Nu, tai kas bus, kam? Ir viskas. Nu, čia toks, aš, žinai, tik tai šitą, va, tokį, susiaurinau tą klausimą. Ir viskas. Gerai, aš noriu įsiterpti šitoj vietoj. Žmonėms iškyla daug klausimų, jau užsivirė čia, matau, čiate diskusiją. Pasidalinti noriu nuorodą, šiandien mes paruošim jums pasiūlymą, nes laiko jau nemažai praėjo, tiesiog norim pasidalinti. Tai padės jums sukurti geresnius socialinius ryšius. Tai mūsų pasiūlymas yra įvadas į Alliantium mokymų santykį ABC. Tai kursas yra labai didelis, 2 mėnesių. Temų čia neparodysim visų, nes per 100 temų tenai yra kalbama. Šiandien mes tik 3 vat apkalbėjom, ne, o ten per 100 yra. Tai galite, ir tai neapkalbėjom, čia nemokymai, čia tiesiog diskusija tokia buvo. Ne? Tai aš pasidalinu nuorodą, kas nori pradėti, kam yra aktualu, ką mes kalbam dabar, ir kas nori pradėti, čia gali būti puikus startas. Tai tiesiog nuorodą komentaruose, galite užeiti, įsigyti, pradėti, tai 2 savaitės bus. 2 savaitės, 4 pamokos, 8 valandos mokymo. Taip. Tai ką pasidalinti. Norėsit pratęsit paskui, atversit durys į santykių suvokimą, kaip komunikuoti vyrą, moterį, nu, ten yra sudėtų na iki Z. Iš tikrųjų, reikėtų pavadinti ne ABC, o A / Z. Aš vėliau dar parodysiu tas temas, dalį jų, bet čia tiesiog nėra ką daug diskutuoti, žmonės gali pasiskaityti, nes ten labai daug informacijos. Okay. Gerai, tai Rytis dalinasi, kad teisingai sakai, kuomet gali vyras progresuoti, kuomet jis skatina moteris augti ir judėti pirmyn. Ir tada Diana klausė. Jeigu vyras, ką daryti, jeigu vyras ištisai dirba ir vis tiek nieko neuždirba?
Arba ką moteris daro, kai vyras neskiria šeimai pinigų apie bazinių poreikių. Nors nu, moteris tai tuvaikas pasiaukojo. Kam? Kam? Tai, kad ten dirba sunkiai, ne istorija čia visos. Čia tiesiog nenori būti namie galbūt. Žiūrėkite, ką jis gaus daugiau? Nu, suprantat, nu ką jis gaus daugiau? Nu, atneš daugiau, ką gaus daugiau? Nieko, tai kam neš? Viskas. Čia bazinis dalykas, čia nesudėtinga. O Jurgita klausia tada, ko vyrui reikia? Ką atneš? Nu, seksu ir dominavimo, ko gali dar reikėti vyrui? Daugiau nieko. Jūs pabandykit pasiūlyti kokią nors tokią seksą, nu, tiesiog tokį. Kurio jis paskui negaus, jeigu net neš resursus. Nu, kaip pavyzdys. Nu, neprimityviai, kad nemokėsgi už pinigus, ne? Bet turiu minį, kad, nu, nežinau, nu, skraidinsiu į Paryžių, ten bus toks seksas, kad tiesiog jis tokio niekada neturėjo. Kaip manot, ką jis galvos, kad gauti? Aišku, jis bandys įgauti nemokamai. Nereikia manipuliuoti seksu. Aš duodu jums paprastą primityvų pavyzdį, kur, nu, jis veikia. Jisai veikia. Jo. Tai va, todėl, nu, paprasti dalykai, nu. Moteris, jūsgi ir mokate tą daryti, atvertinti, rygą, tą, ne, nežinau, nesutį, pagalvos, jūsgi mokate, kur jūs prarandate tą savybę. Kodėl, jūs, kur jūs ją pametėte? Tapot vyrais? Esite smukiai? Neveiks. Neveiks. Ir vyrais jūs netapsit niekada. Tik sužalota, destruktyvi, agresyvi, pikta moteris. Neįmanoma. Taip, į tokias jūs padaro jūsų vat karjerą. Vat jūsų karjera darbas atsakingas, vat tokias padaro agresyviom ir stresinėm moterim. Susikaušiusiom, agresyviom, kurios puola ginčiais įrodinė. Kurios ne vienas normalus vyras nenorės bendrauti. O aš jums garantuoju. Net nekalbės normalus. Neadekvatus, nu, berniukas, ne vyras, norės. Nes mamytė išspręs jo problemas. Pasakys, ką daryti. Normalus nenorės. Tiesiog net nesidės prie stalo. Aš tokių pažįstu. Nu, mano aplinkoje. Tiesiog. Astiu? Nu, tai toks atsakymas, ko vyru reikia. Taip, Rytis dalinasi. Tiesiog, kad prieš kelis mėnesius jis įskyriau, nes pastoviai aiškindavo, ką daryti reikia, negaliu to pakęsti. Mes kalbėjome mokymuose apie tai. Vyriška moteris? Taip, taip. Moteris negali aiškinti vyru. Normaliam, sakau, berniukas, ne vyras. Berniukas nori, kad moteris aiškintų, nes jis berniukas. Jis jam mama, jis sako, padaryk tą, nedraugausiu šitai, šitie draugai man nepatinka. Ir jis klauso, nes jis berniukas. Vyrui, normaliam, žiūrėkit, moteris yra silpnesnė. Normaliam vyrui dominantai, moteris yra silpnesnė. Nu, kaip vaikas, jis ją rūpinas, jis ją saugoja. Žiūrėkit, jūs tik laimit. Aš jau čia nenoriu gilinti santykių, bet aš ten daug pasakoju. Jūs tik laimit nuo moteriškumo, nors jūsgi moteris. O mes laimim nuo vyriškumo, nors mes ten susižalojam, rizikuojam, ten mūsų nepavyksta, mūsų ten, nežinau, mūšamės. Nu, suprantat, ką vyrai daro, ne? Ten konkurencija, viskas. Mūsų tai daro stipresnius. Wow, jums tokie vyrai patinka. Jo, jeigu jūs irgi, nu, aišku, jeigu jūs, nu, normali moteris, jeigu jūs ne moteris, o vyras, nu, tada aišku, jums nepatinka. Aiškina čia. Negali čia pasakyti, mesgi čia, aš turiu čia, aš jiem, nu, suprantu. Todėl, taip, taip, vyrai, stiprus vyrai, ieškokite silpnų moterų, pasirūpinkite jomis. Silpni vyrai, nu, aišku, ieškokite stiprių, pasirūpint jumis, pasakys, ką daryti. Arba sustiprėkite, tam yra nu, čia, taip. Daug visokių dalykų. Va čia ir Vaidas klausė, kas vyksta santykiuose, vyras neša daug, bet moteris jį niekina. Neduod meilės, kas čia per procesas. Nu, mato, žiūrėkit, sunkiausia, ką reikia pripažinti, man ypatingai tam, kuris kūrė mokymus, pripažinti, kad yra žmonių, kurie, geriau pasakyti, nenori keistis. Aš nemanau, kad yra žmonių, kurie negali keistis. Kažkas, kas, nu, nežinau, galbūt netoks malonus, kaip aš sako, tai žmogus jau jisai netinkamas santykiu. Tiesiog žmogus netinkamas. Jis jau taip susiformavęs jam tiek metų, nu, kad jisai netinkamas. Jo, galbūt jisai pasikeis, kažkoks įvyks proveržis pas jį ir po 5 ar 10 metų jis taps, nu, tinkamas santykiam. Nu, bet dabar jums ką dabar daryti su to? Jūs galite kentėti ir tikėtis, ne, bet yra maža tikimybė. Todėl kalbama, sakau, aš taip nelabai mėgstu, bet iš esmės, reikia to pasakyti, nu, žmogu, nu, žinot, nu, galima tikėtis, kad narkomanas, recidivistas, nusikaltėlis pasitaisys, galima. Bet jūsų gyvenimas vyksta kiekvieną dieną. Yra milijardai žmonių. Nu, gerai, milijonai žmonių, kuriems tinka. Kodėl jūs turite būti su to, kas, nu, kam? Kam kentėti, kankinti tą žmogų?
Nu, galimai, kad tai yra nu, tiesiog žmogus, nu, jis negali, pasi traumos, jis jos nepradirba, nebuvo meilės pas tą moterį, ten tėtis ten, nežinau, negerbė, nemylėjo, mamos nebuvo, kažkokia gal šeima nepilna buvo, kažkokias traumos įvyko ir jis negali, jinai vat niekina, jis nepasitikė, baimės, manipulacijos ir toliau. Ir jūs dabar ką jūs darysite dabar? Geriausia savo gyvenimą ir laikysite save didvyrių gelbėtojų, kad jūs vat gyvenate su tokiu žmogu? Nu, kaip ir moteris, vyras, nu, degradas kažkoks, alkoholikas, narkomanas, neadekvatus, smurtauja, ta prasme, jūs būsit kas? Kas būsit? Kas? Didvyrė, kuris su tokiu gyvena ir kaip, medalį gausit? Nu, nu, mylėkit save pirmiausia, nu, tai kaip kitaip. Todėl sako, čia Vaida, jo, aš tik taip galiu atsakyti, tai paviršutiniškai. Mokymuose, nu, aš pasakau. Taip, man ir tas. Dalinasi, jog daryk tai, kas tau patinka, moterys pačios prisijungs prie tavęs, jų pilna ir jos faina. Absoliučiai teisingai. Nu, kietai, taip. Būk savimi, daryk vyriškus visus dalykus, siek savo tikslų, moteris tokius gerbia, moteris prie tokių limpa, 100%. 100%. Nu, moteris, atsakykit pačios savo, kurie patinka jums. Žino, ką darė, žino, kur eina, taip, normalios. Yra, kurias nekenčia tokių. Nekenčia jų. Atsisėda prie stalo, pamato, viskas va čia. Nu, važiuom toliau. Ok. Tai dar kartą primenu, juostelė pačioj bėga. Santykių laivus tokius galite žiūrėti dar savaitę, kitą metus, dar kažką kiek laiko, nežinau, po naujų metų dar, arba galite gauti struktūrizuotas žinias, padaryti išvadas ir pasikeisti patys ir pakeisti taip savo gyvenimą. Taip, taip. Gerai, turim sekantį klausimą. Klausimas yra va toksai. Moteris klausia. Kodėl vyras nustojo būti pavydus? Buvo pavydus, tikrindavo, o dabar nebetikrina. Tai du variantai, arba turi kitą. Bet po to pirmų variantas yra pamatas, jo, reiškia, jūs netekot vertės jokise. Nu, nėra vertės. Mes visada pavydim, ne, arba saugojam, siekiam to, kas mums turi vertę. Nu, suprantat, ne, kaip mes saugom savo turtą, kuris kainuoja, tai saugom savo komandos narių žmonės, ne, kurie vat, turi vertę. Vertė, jūs negalit priverstis jūsų vertinti. Negalit. Jūs kūrėt patys vertę savo. Patys. Visus manipulacijos, ne viena manipulacija neveiks. Nei santykiuose, nei versle, nei partnerystė, ten biznė, kažkur nėra. Yra reali vertė. Viskas. Tai yra vertė. Ir atitinkamai, aišku, tai skaudu girdėti, net tarkim, ypač moteris pozicijos. Aš čia atidaviau čia pusę gyvenimo. Aš netaikau dabar klausimą, ašgi nepažįstu žmonių, ne, bet atidaviau čia pasiaukojau, ginau jo vaikus, taip mėgsta manipuliuoti, ne. Tipo, jo vaikus, jis pagimdė kažkur, ten atnešė, imk, augink, kaip čia. Nu, čia viskas žaidimai visi. Tai yra, nu, tai nieko neveiks. Stiprus vyras iškart pas jūs, nu kaip ir stipri moteris, taip pat degradanta vyra. Silpnesnis, nu jis kankinsis. Todėl čia yra paprasčiausia, kelkit savo vertę, ne manipuliacijom, ne kaltinimais, ką daro, ne? Ten visokiais bandymais pašantažuoti, ne, ne, ne. Tiesiog tapkit nuostabę, energingą, moterišką, graži, motivuojantį, laimingą nuo savęs pačios ir... Ir pavydas vėl prasidės, nu tas gerasis, ne, kada žmogus bijo prarasti. Normalu. Astiu. Taip, tai Lukas dalinasi, čia neskaitysiu, aš visko tiesiog žmonės mato, paskaitys. Mes apie tai kalbėjom, tiesiog aš čia parašyta, mes apie tai kalbėjom mokymuose. Tu va, ką dalinaisi, tai... Nu tai arba užduok kažką, arba tiesiog trumpą... Taip, taip. Taip, tai važiuojam toliau, tiesiog Virginija dalinasi. Šalia silpno vyro turi būti stipri moteris. O kita ir nebus? Nu, kokia bus, kaip, du silpni? Taip, matot, va čia va tas dėsningumas, tai dėsniai, ta gamta jinai veikia, nu nieko negali su ją padaryti, nu nieko negali padaryti. Nes, suprantat, nes du silpni neišgyvens, o du stiprus, nu, vienodai, jie kovos tarpusavį. Suprantat? Nu, jūs pastebėkite. Ne, jeigu stiprus, kodėl, žiūrėkit, kaip aš identifikuoju iš kart vyrišką moterį. Jis iš kart ginčius. Pas jį yra grėsia ir ginčius. Jis nori rodyti. Tai jis vyriška. Tai stipri, tai neteisingai iš tikrųjų, aš irgi kažkaltas. Tai negalim pasakyti stipri.
Moteriška moteris stipri. Nu, tiesiog vyriška moteris, o taip reikia sakyti. Nu ir kaip apie vyrą, nesilpnas vyras, nesakymus, moteriškas vyras. Taip būtų teisingiau. Ne, suprant. Tai va, todėl taip yra gamta. Ir mes visada traukiam, jeigu tu stiprus, trauki silpnus. Jeigu jis silpnas, greitinis jį prie stipriu. Gerai, Evgenijau, dar iš praeito laivo buvo toks klausimas, mes ten kalbėjom apie žmonės ir reakcijas į žmonės. Ir vat klausimas yra toksai, o kas jeigu tau nepatinka reakcija į kitą žmogų, kur dėti, jeigu su to žmogum reikia bendrauti ir tu tiesiog užslopini, šypsais jo viduje viskas verda. Jautiesi kaip veidmainis, ką daryti? Kodėl kaip? Nu taip jautiesi, ne, esi priverstas, nu žiūrėkit, nu gyvenimas niekas nepasakė, kad jis, ne tai, kad nepasakė, nu ne visadagi pavyksta jį turėti idealiai tokio, kuo jūs norite, ne? Jūs pataikote kažkokios sudėtingus santykius, patenkate kažkokias, nežinote, problemas, jūsgi nespecialiai, nebuvo plano. Dabar kaip man be streso ir, nežinau, depresijos išeiti iš kokios problemų? Nu nekaip, pradepresuok, prastresuok, kažkaip tai išlypsi, bet daugiau niekada negrįžk. Taip pat ir čia. Jeigu tavo gyvenime atsirado žmonės, nugi natūralus dalykas, jūs ko jūs tikėtės kažkokio dėl stebuklo, mantros, ir man bus gerai su to, su ko negerai. Nu nebus. Nu nebus. Bet tiesiog jūs atsirado tokios santykiuose, ne, nu kažkokia, tai tie žmonės yra, nu jo, kentiekit ir išeidinėkit iš tų degraduojančių santykių, išeidinėkit. Ieškokit, kaip pabėgt nuo tenai. Nu kur problema? Žinokit, kartais tas... Žinai, Astiu, man atrodo, kad kartais žmonės nenori gyventi gyvenimo. Nu, gyvenimas jis yra įvairus. Jis įvairus. Nu, žmonės nenori gyventi jo. Patirti situacijų, problemų. Kiti net bijo ir džiaugtis. Neleidžia savo džiaugtis. Ten, pagyventi šią dieną, šią akimirką. Jo, ten, žvengti visų balsų ten. Kita ten, galbūt pavergti visų ten, žinai, irgi balsų. Kaip ten. Nu, reikia išmokti gyventi gyvenimą. Suprantate, išmokti. Ir praeiti, išeiti iš tenai. Blogiausia, ką mes galim padaryti, yra nueiti prieš save ir kentėti dėl kažko tai. Nu, dėl kažkokių tai su išgalvotų priežasčių. Tai va šito stenkitės nedaryti, nu, kiek įmanoma. Nu, žiūrėkite. Visi mokymai, kurie pas mus yra, tai yra metodologijos, kaip reaguoti situacijose, kaip dirbti su savimi, kaip dirbti su santykiais. Šiuo mūsų atveju pas mus pasiūlymas apie santykių, bet atraškis. Konkrečiai, ten vyriškus, moteriškus, vaikai, motivacija. Nu, tiesiog šimta tiem. Kurios nu, reikia visiems žinoti. Nu, visiems reikia žinoti. Galite padaryti žingsnį, mažą žingsniuką, investuoti savo santykių iš geresnį ateitį, pabandyti. Patiks, pratesit. Parašykit, ką jūs nori sužinoti ir gauti pasiūlymą. Nu, mes įdėsim, bet rašykite, noriu. Susisieksim, parašysim, pabendrausim, išsiaiškinsim, ar jums tai reikia, ar tai jums padės. Mes nu, nesakom taip, kad bet kokiam iškiš, mes visada išsiaiškinam. Nu, jūs jaučiat, kad reikia, pirmin. Nėra jokios rizikos, nes visą laiką yra, mes teigiam, kad yra dviejų pamokų. Gražinimo garantija. Taip. Mes jūs... niekas neprašė niekada gražinti. Netyčia, jeigu pataikėt, tai įsigijot netyčia, tai mes gražinsim. Bet taip jo, nu, jeigu, jo, mes gražinam, tai aišku, ne problemų, čia akivaizdu. Gerai, mes jau partėjom prie valandos, tai eisime į pabaigą, bet matau vieną klausimą užduotą, kuris buvo ir pas mus vidiniai narių susirinkime, sekmadienis mes turim 21 valandą ir irgi turim apie emocijas, apie asmeninį tobulėjimą, apie santykius, apie realizaciją, vis skirtinga tema būna. Tai vat kaip buvo santykių tema, užvirė tenai narių diskusija tokia. Ir matau tą klausimą vėl čia, tai matytis yra svarbus, ne iki galo dar išrutuliotas, tai tau mes į to ir užduosime. Klausimas yra toksai. Kas turėtų būti santykių pradžios iniciatorius? Ar moteris turi užkariauti vyrą, ar vyras turi užkariauti moterį? Nu, iš esmės jo, nu, užkariauti niekas nieko neturi, aišku, faktas, bet nereikia čia, žiūrėkit, visi užkariavimai, gėlių davanojimą ar dar koks nors pataikavimas, tai yra, nu, tai daroma iš aukos pozicijos. Reiškia, iš esmės vyras pripažįsta, kad moteris aukštesnė. Jeigu jis tą daro, ten kovoja, siekia ir taip toliau, jis jau yra žemesnis už jį, atitinkamai niekada jinai genetiškai, iš prigimties, nu, nežinau, kaip čia pasakyti.
genetiškai, kaip fiziškai, nežinau, biologiškai negerbs jo. Nu, žiūrėkit, jūs dabar sėdėt kažkur, tai kažką dar, tai atina kažkas, būk su manimi, aš čia viską padarysiu tą. Ką jūs man apie to žmogų? Jūs žiūrėsit į viršų, sakysit, šitas žmogus čia yra, ne. Tai yra visi iškariavimai, nu, aš čia vyrų mokymus apasakoju, nežinau. Kas norit vyrų mokymų, parašykit, nežinau, bet nežinau, mes ar siūlysim, nežinau. Tai, žiūrėkit, mūsų civilizacija tokia. Jeigu mes įsivaizduojame, nu, kaip būtų taip idealu, kad būtų vyras ir moteris adekvatus, normalus žmonės, kuris kiekvienas yra pilna asmenybė, ne puselė, kažko tai laukinti, kad kažkas ją išgelbės ten ar jį išgelbės, kurie moka čia išgyventi šią pasaulį, pasirūpinti savimi. Nu, moka uždirbti, moka gyventi, nežinau, gyvena normalų gyvenimą, turi draugų, ten, jo, pažinčių, nu, normalus visiškai žmogus. Ir jeigu jie laisvi nuo visokių stereotipų, nuo visų programų primestų mums, ten vyras privalo, o moteris tą, jie tiesiog, jeigu patinkatės, vyras bus ateis, pakalbins, pašnekės ir viskas bus ok. Iš tikrųjų, tai kokia problema tam yra, gebu žmonės. Tai kam jums kažkokia traumuota moteris, kuri bijo, jeigu jūs patikot ją pakalbėti su ją, tai ką jinai bijos toliau daryti gyvenime, kam jums? Arba vyras, kuris irgi negali ateiti, pasakyti, tu man patikai, tai ta, kam jums vyras, kuris bijo tai, kam jums? Ir va čia visios tas manipulacijos, ten, nežinau, ir pseudopsichologija, ir psichologija, ir visos knygos, tai yra kažkoks šūdas kažkoks visiškas, kur ten viens kita, kaip čia išmanipuliuoti, kaip pasiekti savo, NLP ir taip toliau, tai yra, nu, va, tai sukuria mūsų tą pasaulį, kur žmonės bijo paprastų dalykų, nu, kažkoks žmogus tau patiko, nesimpatizuoji tu jam, nu, tai reikia pašnekėk, mandagiai, gražiai, okei, jeigu jis ten, oi, ai, ma, a, nu, tai jums nereikia tokio žmogaus, kas su jais veiks? Arba ten, čia ir iš abiejų pusių. Nu, kas čia par? Nu, jūsgi ne 15 metų, nu, kur nėra patirties, taip toliau, galbūt tikrai patinka mergaitė, dar bijai, okei, galėt leisti, neturinčiam patirties, ten, jo, vaikui, paaugliui, okei, bet jeigu saugia žmogus, tai ką jisai gyvenime padarys? Nieko. Kartais, žinai, sakoma tas, turi, reikia padaryti, žinai, tokia, žinai, samoningumo mokymai, kažką tokia, nu, iš tikrųjų, intelekto mokymai, tai yra logiški dalykai, nugi logiški paprasti dalykai. Ir per juos jūs nustatote, ar su šitais žmonėmis jums pakeliui, jeigu jie kažko, nu kas jiem yra, kodėl? Kas, dabar pas musgi saugučiai, ne kažkokia arabų pasaulis, tu negali eina moterį su to hidžabu uždengta, ar tu ateisi ją kalbėsi, nu tai čia ir kažkai statymai, kažkas religinė, pas mus nu civilizacija, nu kur problem? Kodėl tai yra? Kodėl taip yra? Daina iki absurdo, ne, kad jeigu Ameriko ar kur, ne, tai tu negali šis kalbinti moters, nes sakys, kas su senis priekabiavimas, tu suprantat, ką padarė su mumis. Bet jūsgi galit būti tokie, galit nebūti. Ieškokit savų, adekvačių žmonių, savų, nu jų nedaug, o kada jų buvo daug. Bet jūs svarbu patys suprantat, kas yra adekvatu, taip jūs rasit savus. Jeigu jūs patys neadekvatus, nesuprantat, tai pas jūs sudėta galvoja visą tą makalynę ir jūs ten, a, galvoja, privalo, turi ten. Tai jūs į tokius pačius idiotus sutiksite. Išsivadokit iš to tapkit. Ja? Adekvatesnį, nu, vis daugiau. Surasit savų, iškart pamatysit. Iškart pamatysit normalius žmonės. Iškart. Nu, nu manęs tiek. Gerai, Evgenijau. Turbūt viskas, nes klausimai nesibaigsiu. Tikrai yra. Tema matosi svarbi. Mes juos nešime į sekančią transliaciją, kiek galėsim atsakysim, kiek bus tai susiję su tema. Na, o prieš pabaigą vis tiek dar vienas tavo asmeninis klausimas. Klausimas yra toks, norėtųsi pas Evgenijų paklausti, kas pasipiršo, ar jis žmonai, ar žmona jam, ir kodėl? Ne, nu, tai kažkaip, ką žinau. Neatsimenti? Ne, aš žinau, kad aš, bet aš galvoju, nu, žinai, noris atsakyti kažkaip giliau, žinai, ar tai, nu, iškart man klausimą, iškart, tai kas turi pirštis, ne, ar moteris gali ir taip toliau. Nu, aš manau, kad tikrai moteris gali, aš bandau taip įsivaizduoti, ne, nes mes, kad vyrai susifokusavę į darbą, ar tai mes galim pamiršti, kas yra moteris svarbu. Jo, nereikia bijoti, to moteris svarbiau saugumas adekvačiai jai svarbus, to, kad jinai gimdys vaikus, tai yra palikonė, jie nerūpinsis jie, kol jie, nu, bus vaikai, toliau jie, aišku, svarbu tai yra, viskas ok. Tai jinai iš jų gali būti iniciatoriai, na, mato vyras, jo, ten yra stiprus, jai patinka, nori, nu, tokiais socialiniais, nes, aišku, tas pasipiršymas, vedybos nieko negarantuoja, ne, ateini, sakai, įsiskiriam ir įsiskiriai, iš esmės.
Tai aišku, kad pasipiršau, aš aišku, taip, bet žinokit, tas pasipiršimas jis nebūna stebuklas. Aš, pavyzdžiui, netikiu, kad yra tikri santykiai, kur tu tą nustebini moterį. Tom. Nu kaip tu? Taip, jūs bendraujat, gyvenat, viskas, okay, bet, oi, nesitikiu. Nu, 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 čia maždaug jau būna, jau aišku. A, jeigu pas jūs tai yra, nu, supranta, kad yra, tai jūs neartimi, jūs tolimi. Jūs čia pavojus. Aš užsakau, jūs pavojus. Jeigu tai yra netikėta, čia yra pavojus, jūs neartimi. Jūs nešnekat, jūs nebendraujat, jūs nejaučiat vienas kito. Nu, akivaizdu, ne? Tai ačiū, ačiū Jevgenijau, prakalbėjom nemažai laiko, aš dar turiu ką pasakyti žmonėm. Ačiū Astui už pavedimą, ačiū už klausimus, buvo smagu, viskas jūsų rankose. Siekite ne vien tik tai tų situacijų pavienių, jo, tai yra labai gerai, aš irgi taip ieško atsakymą, bet vis tiek ieškokite ir kurkite savo vidui, žiūrėkit, jums reikia keisti savo mąstymą, tada nereikės keisti nieko. Nei disciplinos, nei valios. Tai yra, jeigu aš mastau iš to, kad aš atėjau čia, pavyzdžiui, nu, čia būt, pavyzdžiui, laimingo, akivaizdu, aš, mano sprendimai, norai, klausimai bus iš tokio konteksto. Jeigu aš atėjau iš to, kad aš ten vyras, kuris turi dominuoti, rūpytis kitais, realizuoti save, aukti, mano visi sprendimai, visi klausimai, visi norai yra pagrįsti tokio mąstymo, sakėjime, to vidaus. Tai vat kurkite šitą. Visi mokymai pas mus kūrė ir keičia mąstymą, kitokį naują mąstymą. Ir jums automatų pradėti elgtis kitaip ir tinkamai turi kitą rezultatą. Štai kas yra tikri mokymai, kurie pakeičia jūs iš vidaus. Viskas, su jumis buvo Evgenijus, ačiū ir gražus vakaro ir čiupkit pasiūlymą, kol jis yra. Iki. Ačiū Evgenijau, iki. Taigi, draugai, šiandien daug kalbėjom apie santykius ir yra didžiulis santykiai ABC kursas, bet šiandien noriu jums parodyti, mes padarėme tokie išėmėme 4 pamokas, svarbiausias tokias kaip įvada, kad suprasti, kas vyksta tose santykiuose. Ir prieš save matote tiesiog temas, kas įeina į tą pamoką. Tai prieš jūs bus 4 skaidrės, 4 pamokos po 2 valandas iš santykiai ABC 2 mėnesių kurso. Na ir toksai įvadas į tą santykių ABC kursą. Tai va šios 4 pamokos, viso 8 valandos, tai matot, ir kas būna, kas vyksta su ilgalaikiais santykiais, ir apie skirybas, ir kaip viską sutvarkyti galima, vyras ir moteris kartu, apie harmoniją, kaip vyras sugėdinti, kad jis padėtų veikti, netgi šitaip skamba viena iš potemių. Tai informacijos tikrai yra nemažai. Trečia skaidrė. Aš ir mano darbas, reikia suprasti, kad santykiai ir ryšiai tai nėra tik tai tarp vyro ir moters. Tai yra santykiai ir ryšiai su pasauliu, su jumis, su tai, kas vyksta, su tuo, kas vyksta aplink jūs. Tai yra daiktai, namai, bendradarbiai, viskas, kas jis supa, visur yra kažkokie santykiai ir ryšiai. Tai nėra tik tai vyras ir moteris. Todėl reikia suprasti tos santykius plačiaja prasme. Na ir kiek yra temų. Kviečiame, nuoroda yra komentaruose. Įsigykit, pradėkit naudoti, taikyti. Ir kaip Jevgenijus sakė, pats smagiausias ir įdomiausias dalykas yra, kad pasikeitus jūsų mąstymui, savaime pasikeičia veiksmai, o tai tie veiksmai duoda rezultatą kito. Ir jūs pradedate elgtis kitaip ir keičiatės ne per prievartą, ne per darant kažkokius iššūkius, dar kažką, o tiesiog natūraliai ir savaime. Nes kitaip jau nebegalite. Gavę šitą informaciją. Tai ką, linkiu visiems gerų pokyčių ir pasimatysim sekančiose transliacijose. Registruokitės, bus visokių naujienų, bus visokių įdomių dalykų.
Galbūt bus įrašas mokymų vyrams, dar neapsisprendėme iki galo, nes tikrai aršiai ten buvo labai su visais gražiais ir negražiais žodžiais, kad viskas būtų aišku, todėl reiks pagalvoti, kaip tenai sudėlioti viską dar iki galo, kad galima būtų pateikti. Na ir Jevgenijus užsiminė apie tai, ką ir jūs pasakėte, kad norit, tai yra mokymai moterims. Tai sekit mus, registruokitės ir sužinosite visą informaciją pirmieji. Na, o pradžia gali būti įvadas į santykių kursą, į jūsų geresnius santykius. Tai galite pradėti jau šiandien. Ačiū, kad buvot kartu, kad išsilaikėt iki galo ir susimatysime kitose transliacijose, mokymuose arba renginiuose. Gražaus visiems likusio vakaro ir te. Iki.